labas vakaras visiems. Auga Group, kas nežino, tai yra viena didžiausių žemės ūkio įmonių Lietuvoje. Dirbame 25 tūkstančiuose hektarų žemės, auginame įvairiausias kultūras ir turime grybų verslą, kuris yra buvo iš ko atėjau aš pats ir iš ko buvo 2014 berods metais susijungimas. Ir to susijungimo pasiekmėje yra pasikeitė iš esmės įmonės veikla, tai iš, sakykime, iš komodičių gamybos, kur kraudom laivus, grūdus, mes norėjome transformuotis ir esame šitam transformacijos etape, mes norime gaminti sveikus, švarius, ekologiškus maisto produktus žmonėms, nes iki tol tai tie mūsų produkcija, kur išvažiuodavo iš Agrūdų grupų, tai būdavo suskraudavo į laivą ir išplaukdavo kažkur, nei Iraną, Iraką, nežinau kur. Tai mūsų didžiausia transformacija yra šitą ekologiją, prieš 2 metus mes tą pradėjom daryti ir ateinančiais metais mes jau turėsime savo produkciją visuose ūkiuose, visuose žemėse, tikėtina, jeigu viską darysime taip, kaip priklauso pagal reikalavimus, mes turėsime jau sertifikuotus produktus ir galėsime šitos sertifikuotus produktus, sertifikuotą žaliavą, iš kurios mes pagaminsime jau end useriams skirtus produktus, maistą, sakysim, maistą žmonėms, kurie nori gyventi kitaip. Ką mes dabar šiandien esam nuveikę su produktais, tai iš tikrųjų jau pirmasis etapas mūsų ėjimo link galutinio produkto ir galutinio vartotojo jis jau yra. Mes jau gaminame ekologiškus pievagrybius, įvairiausius kitus grybus, čia yra matome paveikslėlį, visokiausius eringi ir kitus pievagrybius. Tada mes turime jau konservuotą produkciją, grybų produkciją, šviežių burokėlių produkciją, na ir žinoma, mes turime jau šviežias daržoves, kurias, kadangi dar mūsų žemės buvo nesertifikuotos, tai mes pabandėme padaryti kooperaciją su vienu iš Lietuvos ūkininkų, kad jų žemėje užauginti tą ekologišką produkciją ir išbandyti, ištestuoti technologijas, kaip tai padaryti efektyviai ir kad būtų galima sekančiais metais, tai yra 2017, didinti mastą ir gaminti produkciją tiek Lietuvos, tiek eksporto rinkoms. Dar vienas svarbus dalykas, mes pakeitėme šiais metais įmonės pavadinimą į Auga Group ir Auga yra mūsų naujas prekės ženklas, kurio bus žymimi visi mūsų produktai, kurie yra, turi tą patį marką, tai reiškia, jie yra ekologiški, jie pagaminti tvarių būdų, tai yra stengiamasi, kad būtų kuo mažiau sunaudojama energijos visuose procesuose, mūsų įmonė jau perka vien tik žalią energiją ir turime tam tuos patvirtinčius sertifikatus ir vienas iš mūsų tokių, sakysim, galbūt ir naujovių ir atradimų, tai negi tos pakuotės, į ką mes pakuojame, visi matome šitos paunčius, grybus paunčiuose, tai iš tikrųjų dalyvavom viename iš fabrikų, tai kuriame esame kooperatyvo nariais, kuriuose mes sukūrėme šitą naują pakuotę ir Europoje ir pasaulyje būtent grybų, būtent tokioj pakuotėje šiandien nusipirkti turbūt nebūtų galima. Ir Lietuvoje atsiradęs yra fabrikas, kuris gamina iš tokioje pakuotėje produkciją. Ir kad daug nekalbėti, tai noriu dar truputėlį pasakyti, kad mūsų kompanijos šiais metais startavo marketingo skyrius, end users produktų skyrius, ten dirba jau dabar 5 žmonės ir pirmieji rezultatai, kad prekės ženklas sukurtos pakuotės yra iš tikrųjų jau įvertintos ir Lietuvos kaip šešių maisto pakuočių kategoriją gavome, nu, sakysime, tapome laimėtojais, tai buvo antra vieta, nes pirmos nebuvo skirta ir užsienė buvome matomi, kad tarp tokių kompanijų kaip PepsiCo ir visą kitą. Tai mūsų marketingistai, iš tikrųjų, aš džiaugiuosi jais, esu nesikišu jų darbą ir jie tikrai daro labai gerą džiaugą ir keliaukim toliau. Truputėlį video apie tą mūsų naują fabriką, kuris yra Širvintose ir kaip mes gaminame daržoves. Visi sportuome, taudome, rašuojame. Šitą daržovį veiklą anksčiau nebuvo, mūsų įmonių grupėje nebuvo, čia praeitais metais investuota į daržovių sutvarkymo, tai plovimo, šveitimo, pakavimo įrangas, kurios buvo sumezuta beveik 1,5 milijono eurų. Šitam daržovių fabrike galima perimti supakuoti.
grybų perimant fabrikas yra pilnai automatizuotas, tai nuo tada, kada grybai pasistato ant transporterio, jie iki pat galo atvažiuoja į paletės, gauname galutinį produktą ir žmonės gali neprisiliesti įskyrus išimti vieną kitą, jeigu kokybišką kainavimą. Tai yra, dirba bent 4 robotai technologijoje ir sakykime, mes šiame fabrike gaminame ir pakuotę vietoje ir kaip matom, galutinis vartotojas gaus maksimaliai efektyvų būdų padarytą produktą. Tai iš tikrųjų šitas fabrikas tik startavo, jis tik iš praeitą mėnesį gavo BRC sertifikatus, kas leistų mums krauti produkciją į užsienį. Ir iš tikrųjų dalyvavom parodose visam pasaulį, nuo Pietų Afrikos, Sialų ir baigiant Ameriką. Ir susidomėjimas organic produktais yra didžiulis, niekam nereikia paprastų produktų, visiems įdomus tik organic produktai. Tai jeigu turėtumėm tiesiog dabar daržovių perėjimą fabriką ir norėtumėm Amerikoje būti įdomus, tai niekam nereikia tiesiog kažkokių tai daržovių perdirbtų. Organikai yra šiandien diena iš tikrųjų tai, ko reikia visiems prekybos tinklams, visi nori turėti madingų produktų, visiems reikalinga jų private label, ir čia atsiranda didžiulis gamintojas, ir mūsų čia visi tie video reikalingi tuose parodose, čia ne dėl jūsų padaryta, tačiau tai atrodo taip. Švarus stendas clean, auga style, tai čia Amerika. Ir eina mūsų gražus vaizdai apie tai, kaip sekantis pamatysit šau, apie tai, kaip Lietuvos graži žemė, kaip ten auga visi dalykai ir po to užsidega vaizdas. Tai yra didžiausias Europos gamintojas nuo lauko iki stalo. Žinot, Amerikoje yra įspūdis, kada, sako, didžiausia Europos bendrovė, kuri gamina kontroliuoja procesus nuo lauko iki galutinio produkto. Nes tai yra būtent tai, ko jiems reikia. Reikalinga pirmos rankos ir jiems reikia to, ką mes galime patikti, trisibility. Nes jiems labai svarbu, kad tikrai tie produktai būtų tokie, kaip parašyta. Nes jie klijo savo private labelą, savo ženklą. Ir jeigu aš tą ženklą klijuoju, tai man galbūt nesvarbu 5%, bet kad aš nesugadinčiau savo... Žinot, kai Lietuvoj pavyzdžius, emocionaliai bandė supirkti produktus ir gaminti miltus. Pakliuvo kažkas, kažkur kažkas. Ne? Čia buvo galintos nesenas atvejis. Turbūt ne ta įmonė kalta, kažkoks ūkininkas buvo kaltas, tačiau su tais prastais žaliaviniais produktais gali sugadinti savo brandą ir tai yra dar daugiau nuostolio negu naudos, jeigu tu sufeilinsi. Ok, tai grįžtam prie skaičių, nes jums turbūt tas yra įdomu, kapitalistai jūs. Gerai, tai mūsų pajamos yra in line. Mūsų šiemet sumažėjo pajamos natūralu, kadangi mes nebegaminome chemizuotojai, mes nebetrišėme laukų, ir nebus gautas niekada maksimalus rezultatas derliaus prasme. Ir tai yra, bet yra labai svarbu, kad tai yra inline. Tai reiškia, mes ką mes planavom, ką mes teikiam savo finansiniam institucijom, mes netikėm į biržą prognozių, nes paskui nereikėtų čia prieš jumis teisintis, kodėl vieną ar kitą dalyką padarėm. Tačiau tai, ką mes prognozavom, kokius mes turėjom gauti technologinius šiemet rezultatus, mes juos padarėme. Ir iš tikrųjų, jeigu žiūrėti į apibendrąjį pelną, tai mes šiemet sumažėjom. Mes gaminame, mes turime, nešame sąnaudas didesnės kai kuriuose procesuose. Mes neturime tokių derlių, tačiau yra labai svarbu, kad mes dar ir negauname tų kainų, kurios už ekologišką produkciją, kadangi ji dar nėra sertifikuota. Tačiau mes jau dirbame pagal visus reikalavimus taip, kaip turėtų būti, tačiau, sakykime, tas grūdas šiandien jis nėra pripažįstamas ekologiškai, nes dar reikia išlaukti iki sekančių metų. Tai, sakysim, labai svarbu, kad mes sugebam suvaldyti tuos procesus, dėl kurių mes atėjome į ekologiją. Ir čia yra, sakysim, mūsų toksai skaidrė, kaip atrodo bendrasis pelnas, nes apie grįnį pelną kalbėti tik apie galutinį eilutę reikia, kad būtų investuotum truputėlį svarbu, kaip atrodo. Tai reiškia, gyvulininkystė mūsų sumažėjo, sakysim, lyginant bendrasis pelnas apie 300 tūkstančių, tai yra daugiausias įtakos, tai yra visgi turėjo, reiškia, dar mažesnės pieno kainos negu buvo ketvirčio atgal. Nu, tarpsime, čia lyginam 18-15 su 16. Tai augalininkystė iš tikrųjų minus 1,5 milijono bendrojo pelno mažiau, nes kaip ir sakiau, nes mes neturime tiek užaugintos produkcijos, o kainos irgi mūsų nėra tokios didelės.
Grybų auginimas performino geriau, tai reiškia, yra šiek tiek uždirbom daugiau, kitos veiklos maždaug apie tai ir išmokos maždaug apie tai. Tai iš esmės, ir EBITDA irgi yra mūsų skiriasi, 1,2 yra mažesnis šis, ar 1, čia yra 1,5, tai EBITDA yra 1,2 yra mažesnė 9 mėnesiai šie metai su praeitais metais. Tačiau tai buvo tas gepas ir tas dipas toks jis buvo nuplanuotas ir jis yra gerai, kad jis atitinka mūsų prognozes. Apie tam tikrus kipiaisius, nes iš esmės labai sakau, tai kaip ekologijai bus, jeigu jūs, ką jūs primelšite iš karvės ir ką jūs turėsit, nes iš tikrųjų labai svarbu yra tam tikri dalykai, kurie ir įtakoja tos rezultatus, tai mes panagrinėsim vieną iš jų, tai yra apie mūsų pieninį pinininkystę, nes tai yra labai svarbi šaka, ne tiek apyvartos, kiek galutinė eilutė, sakysim, šiandien jį generuoja nuostolius, todėl kad matome pieno kainos 14 metais buvo kai startavom penkintos pačius 15 metus, tai apie 25 euro centus buvo 15 metais, pirmo ketvirtyje 27, mes turime 16 metais, mes turime apie 22 euro centus už litrą. Tas litrai čia jau perskaičiuoti normalų pieną, čia ne taip kaip skelbia, čia jau su visais perskaičiami, su visais kitais dalykais. Čia yra be galo svarbu, kad manom, kad pieno kaina kyla į viršų, jeigu mes turėtumėm šiandien dienai pieno kainą kaip paskutiniais mėnesiais, tai mes turėtumėme prie tų pieno kiekių mes turėtume plus 2 milijonus eurų bendro pelno. Tai mes iš tikrųjų turėtume geresnius rezultatus negu praėjusiais metais. Tačiau matome taip pat Vokietijos pieno supirkimo kainą, ji yra labai stabili. Vokietija, kodėl Vokietija? Todėl, kad benchmarkas yra Vokietija, nes tai yra didžiausias ekologinių produktų vartojimas ir tiekimas ir kiekiai ir apyvarta. Yra labai tiksli statistinės duomenys, kurie yra suvedama kiekvieną mėnesį skirtingais pjūviais. Tai yra pati patikimiausia informacija. Tai iš tikrųjų mūsų marketingo skyrius, kuris dirba, kur mes važiuojame į parodas, kur sakom, mes 17 metais galėsim jums pagaminti produktus. Mes šiandien važiuojame į parodą, leidžiam išlaidas, kad sakytam, 17 metais mes turim end useriams skirtus produktus, galim pagaminti jūsų, jums reikalingą produktą. 17 metų vasarą. Ir kas labai svarbu, mes turime susitarę iš esmės jau apsikalbėję ir turim pasiūlymus iš Lietuvos pienininkų, ir ne tik iš Lietuvos pienininkų, kurie sutinka mums tos end user produktus pagaminti. Tai jeigu jie padarys efektyvę grandinę, ir aš manau, kad jie yra pakankamai kvalifikuoti ir efektyvus mūsų pienininkai, tai mes neturėtumėme būti kažkokie tai žiopliukai, kad mes nesugebėtumėm kaip vokiečių ūkininkas gauti tos kainos kaip Vokietijos ūkininkas. Nes mes iš esmės dirbame pasaulinėje rinkoje ir prekiausime produktais pasaulinėje rinkoje. Tai iš esmės mes tikimės, kad bent jau gautumėm Lietuvoje ateityje po visų mūsų to indėlio į tai, kad mes norime tos paversti galutiniais produktais, nuvežti kažkur į kitą pasaulio kraštą, mes turim gauti bent jau tiek, kiek yra vokiečių ūkininkas gauna namuose. Ir aš manau, kad mes tą patys pasieksime, jeigu gautumėm šiais metais tos 47, tai mes, versus 22, tai čia yra 5 milijonų eurų skirtumas mūsų finansinių pelno eilutėje. Apie kitus kipiaisius, tai apie mūsų derlingumus. Kaip pasikeitė derlingumai pradėjus dirbti ekologiškai? Čia yra visos Lietuvos, matom, tradicinių kviečių derlingumai, matome, šie metai yra prastesni 16 metai, palyginus su 15 metais, čia yra statistikos departamento duomenis. Ir matome ekologinių kviečių derlingumus, kurie duoti iš praėjusių metų. Jeigu tikėtina, kad derliai irgi bus šiemet mažesni ir ekologija, tai gal bus apie 2 tonas ar 2,2 kiti ekologiniai ūkiai, tai mes gauname 3 tonas gauname derlių. Tai iš tikrųjų tai yra plus maždaug 40-50% geriau gauname negu vidutinis statistinis vidurkis. Tai todėl norim pasakyti, kad mes dirbame kitaip, paskui pamatysit, kodėl kitaip ir ką mes naudojame ir kaip dirbam. Tai nėra dėl to, kad mes esam gerai sektoriui, tiesiog mes darom kitaip. Kalbant apie ankštinės augalus, kodėl ankštinė, nes todėl, kad tos dvi kultūros, kviečiai su ankštinėm, sudarė apie pusę mūsų plotų. Ir čia ir vienas svarbiausių mūsų kultūrų šiais metais. Tai ankštinės kultūros matome, kad mes šiemet gavome auga gavo 2,5 tonos, iš statikos departamento yra 2,4 tonos. Mes gavome praktiškai šiek tiek geriau negu konvenciniai gamintojai. Jeigu būtumėm šiandien ekologai, mes gautumėm už šitos grūdus 300 maždaug 50 eurų, standartinį kainuoja 230. Tai čia yra maždaug palyginamieji dalykai, kad būtų galima suprasti, kur mes esam. Ir dar noriu pasakyti, kad mes tikrai nepadarėm gerai. Ir čia yra žiauriai daug galimybių padaryti geriau. Ir po šito pirmojo tokio sudėtingo sunkaus sezono, prasta pavasario ir visų kitų, kaip ūkininkai mėgstam pasidėjuoti dalykų,
Tai mes žinom, ką darysim sekančiais metais, kad tie rezultatai derlingumo ir visų kitų dalykų būtų žymiai geresni, negu čia yra šituose lentelėse. Na, o dabar, kaip mes darom ir ką darom, tai aš noriu pasakyti, kad jūs tiesiog geriau pažiūrėkit, nes aš jums pakviesti laukus negaliu, tos investuotojus. Tiesiog per toli jums bus atvažiuoti ir nepataikysit tada, kada mes ką darom. Nes reikia, čia yra visos vasaros mūsų darbai sudėti į vieną filmuką. Dirbant ekologiniu būdu, kardinaliai pasikeitė žemdirbystės dirbimas. Turim ir gerų akėčių, ir gerų treštų. Viskas trešima tik organiniam trašom ir derlius tikimės gal ne ką mažesnį. Labai svarbu, kad organinės trašos, kurios yra išbarstomos pasėliams, kad jos būtų nedelsiant įmaišytos į žemę ir tokiu atveju būtų iš karto prieinamos dirvos mikroorganizmams ir dėl to nustotų jų garavimas į atmosferą. Jeigu mes anksčiau savo nesugebėjimą galėjom likviduoti chemiją, purkšdami pasėlius ar treždami trašom, tai dabar viską reikia labai sumaniai ir efektyviai daryti. Sodinant bulves naudojame automatinę vairavimo sistemą su RTK signalu, su palydoviniu reguliavimu ir visa kita. Traktoriaus vairuotojas nevaldo traktoriaus, jį valdo automatinė vairavimo sistema, todėl vagos yra visiškai tiesios. Tas yra būtina ekologijai, kad augalas užaugtų tiksliai mūsų norimoje vietoje ir po to mes galėtume kokybiškai atlikti kitus darbus. Vėliau šiame lauke darysim tarpueilių purenimus, vagosim, kaupsim jas, dar šiek tiek galbūt ir akėsim, maketėlėm. Ūkininkaudami tausojame aplinką. Pagrindinis mūsų akcentas yra sėjomaina. Auginant grūdinės, ankštinės kultūras ir daržovės, nenaudojame jokių pesticidų ir sintetinių medžiagų. Natūralios problemos ekologijoje yra piktžolės, kenkėjai, ligos. Su jomis kovojame taikydami žemės dirbimą, tai yra akėjimą, kultivavimą, taip pat sėjomainas, kurios yra labai efektyvios. Mes didžiuojamės švariai užaugintomis mūsų daržovėmis ir tikime, kad kiekvienas žmogus turi turėti galimybę rinktis švarų maistą. Pasitelkdami masto ekonomiją, nuolatos investuodami į technologijas, siekiame, kad mūsų gaminami ekologiški produktai būtų prieinami kiekvienam. Ūkininkaudami ekologiškai nenaudojame herbicidų. Norėdami išsaugoti tą patį derlių, turime pasitelkti kitas technologijas, tokias kaip tarpueilių kultivavimą. Šis tarpueilių kultivatorius yra išmanusis. Ravietuvę turime nusistatyti, kokia tai bus kultūra, koks augalas, augalo aukštis, plotis, atstumas tarp augalų. Kiekvienas kultivatoriaus segmentas yra kopijuojantis žemę. Viduje kamera pati mato, kur yra augalai. Jinai atskiria kultūrinius augalus nuo piktžolių. Sprendžiame ekologijos butelio kokliukus. Tai yra, bandome be chemikalų sukovoti su piktžolėm. Šiuo metu vyksta jau antrasis akėjimas pašarinių pupų lauke, kuriuo siekiama, kad tik ką sudygusios piktžolės būtų precizinių akėčių išrautos ir jos nebegalėtų konkuruoti su mūsų augalais. Kadangi pupos yra tvirtas augalas ir jeigu jos ravėti tam tikrų laikų, kada jos nei mažos, nei didelės, perbraukus su akėčiamis per jas, jos puikiausiai atsistoja, o mažosios piktžolės jos nesugeba sukonkuruoti. Nenaudodami chemijos, nenaudodami herbicidų, tikimės, kad vėliau pupos jos sugebės užstelbti šviesą prie žolės ir jos natūraliai laimės šitą konkurenciją su piktžolėm. Sveiki atvykę į mūsų trašų gamyklą. Šioje lauke yra gaminamas azotas. Šitas laukas yra netreštas jokiomis mineralinėmis trašomis ir jame puikiai auga augalai, kurie pagamins gerą, puikų pašarą mūsų karvutėm. Liucernas tai yra vienas iš augalų, kurie sukaupia daugiausia baltymo pasaulyje.
per tuos 2-3 metus, sėjomainos metus, ką mes vadiname žolynų, mes išnaikinsime visas grūdinių kultūrų ligas ir tokiu būdu pasėliai pasėti į šitą lauką, jie natūraliai apsisaugos nuo įvairiausių grūdinių ligų. Tai iš esmės yra mūsų naujojo žemdirbystės modelio kaip ir ašis, ant kurios yra pastatyta visa mūsų efektyvi ir tausuojanti aplinką žemdirbystės sistema. Ekologinėje gamyboje karvės turi būti sveikos, duoti aukštos kokybės pieną. Tam užtikrinti reikalinga, kad jos išeitų į lauką ganytis, turėtų gauti visą laiką kokybišką pašarą. Siekdami aukštų rezultatų, sukūrėme analogų neturinčią pieno melžimo aikštelę, kuri yra pilnai automatizuota. Karvės joje yra melžiamos 2 kartus per dieną. Ekologiniam ūkyje be mokslo naujovių neapsieisime, todėl mes savo ūkyje stengiame visą tai įdiegti. Šiuo metu mes esame ekologinėje grybų auginimo patalpoje, kurioje vyksta ekologinis auginimas. Jame yra ekologiški šiaudai sumaišami su organinėmis medžiagomis ir gauname mišinys, kur vėliau pasėjama grybieną. Sudegėme visas pasaulio technologijos, kurios buvo įmanomos. Jau bent 5 metų matome, kad ne visos technologijos yra tobulos. Yra tam tikrų butelio kokliukų, kurios galima spręsti kitais būdais. Sukūrėme savotiškų grybų auginimo būdų ir vienas iš jų tai yra išradimas, kuris leidžia mums ventiliuoti grybų substratą iš vidaus, o ne iš išorės, kaip visam pasaulyje yra įprasta. Grybukai auga 6 savaites patalpoje, tačiau 3 savaites mes nematome ne vieno grybuko, nes formuojasi grybiena ir nuo 3 savaitės mes pradedam grybavimo sezoną. Šitas sezonas tęsiasi 3 savaites, kada mes pievagrybius laukime, kol jie užaugs iki tinkamo vartotojams suprantamo dydžio. Tada mes juos rūšiuojame, mažesni eina į perdirbimo gamyklą, didesni pievagrybiai eina į šviežią rinką ir ten patikimi vartotojams. Kokybiniai reikalavimai yra labai aukšti. Žmonės nori, kad grybai būtų balti, gražūs, tvarkingi, nekreivi, švarūs. Tam reikalinga laiku juos išretinti, sutvarkyti lentyną ir tas yra labai atsakingas ir stropus darbas, kad jūs, mėly vartotojai, galėtumėte tą produkciją džiaugtis prie savo stalo. Tai vat, iš esmės, galima gal taip sakyti, ekologiškas maistas yra visada, jis buvo Lietuvoje ir anksčiau, ir pasaulyje jis buvo, tačiau kad jis taptų prieinamas, ta prasme, kai jis būtų įperkamas už normalią kainą, tai yra, iš tikrųjų, buvo didžiulis iššūkis ir matome po šių metų, ypatingai šių metų auginimo, kad taikant technologijas, darant tai tikrai naujoviškai, inovatyviai, mes galime iš tikrųjų padaryti šitos produktus prieinamus ir už normalią prieinamą kainą, o tas reiškia, kad vartotojų ratas gali labai būti didžiulis ir labai plėsnis. Kiekvienas norėtų valgyti švarų maistą, tik tas klausimas, ar jis pasiruošęs mokėti 2 kainą už tai. Tai mes manome, kad tie produktai gali būti kainuoti 20-30-40% brangesni, ne daugiau, jeigu visa kita grandinė, prekybininkai tai traktuotų kaip normalius produktus, o ne kad sakytų, žinot, jeigu yra jau kažkas turi pinigų, tai nusipirks, čia nebežiūrėkim kainos. Nes egzistuoja tos pačios mūsų morgos kaip pavyzdys, kurios kainuoja ekologiškos vienoje pirkybos tinkle 95 centai. Ir reiškia, kainos vis tiek yra panašios visiems tiekiamos, o kitam kainuoja 1,39 €. Tai žinot, tai iš tikrųjų ne dėl to, kad pirkybos tinklas gauna 1,5 karto brangiau, bet tačiau ir taiko tiesiog. Mes turėjom seniau tokią kainą ekologijos produktų, tai kam jie keisti? Atvežė pigiau, tai mes paliksim ją, tada mes uždirbsim daugiau. Tai žinot, tai yra iš tikrųjų neteisinga ir manau, kad vartotojai gaus spaudimą iš vartotojų, kad tu vis daugiau tų produktų vartos ir reikalaus. Manau, kad ir kai vartotojas atsimins, kokią kainą vienam ir kitam prekybos tinkle, manau, kad tas iš esmės keisis. Lidlą reikės. Jo, Lidlas apie ko kalba, apie ekologiškų produktų liniją. Įsižiūrėjom.
Negalėjau to pasakyti turbūt čia, ne? Aš noriu pasakyti vieną dalyką. Čia yra mūsų akcijų kursas ir atrodo žiauriai užvažiavęs į viršų, ne? Ir nežinau gal, ar čia gerai, ar gerai, čia žmonės tiki ir sako, tikrai tai, ką mes darome, reikalinga ir taisinga. Tačiau jeigu jūs esate tie, kurie norit skaičiuoti tuos, ką mes darom dalykus, debt-EBITDA rodikliais, pelnas su kažkom, su buhalterija ar dar su kažkom, tai mano pasiūlymas strong sell. Bet jeigu jūs norite investuoti į kompaniją, kuri kūrė ateities pasaulio žmonėms produktus, tai jis yra strongly buy. Prezentacijos pabaiga, ačiū.